Labas vakaras, gerbiamosios. Labas vakaras tie, kurie stovi tarp durį ir tie, kurie įžengė pro vartus. Aš noriu pakviesti visus tie, kurie dar šiek tiek vėluoja ir galbūt nedrasiai bijo prisijungti prie mūsų šios būties lengvumo akimirkos. Aš tikiuosi, jog iš tikrųjų šiandien mes turime puikią progą pabūti kartu, pažvelgti galbūt į žvaigždėtą rugpjūčio dangų ir pamatyti kiekvieną savo krentančią vilties žvaigždę. Ir nebejoju, jog tai iš tikrųjų įvyks, nes jeigu pažvelgsime į šios dienos mūsų pupasudžio gyvai, jau penktojo, netgi nežinau, kaip tai pavadinti reiškinio Dzūkijos padangėje, programą, tai iš tikrųjų ne tik pirmųjų žvaigždžių, bet ir ko gero paskutinės krentančios žvaigždės mes turime vilties šį vakarą sulaukti. Talking over, but the words got in the way.
savo pykčių jo kitiem. Sakau, sugrįšiu su šviesa, jei lauksiu tu. Manau gyvenime, aš laisvas kaip ir tu. Aš pasiruošęs, padaryk save visiem. Ir tik palinka, savo pykčių jo kitiem. Sakau, sugrįšiu su šviesa, jei lauksiu tu. Manau gyvenime, aš laisvas kaip ir tu. Įgauna tokį, kaip įsivaizduokit, nuo kažkokio tai kalno gniūžtės sniego ir tai pradeda ristis ir ten lavina, jo niekas nesustabdys. Jūs patys brangiausi, be jūsų nebūtų čia festivalio.